Sveiki, mėlyje žiūrovai. Pradedu dar vieną epizodą. Šis jėg motorolį ir paliksim šone. Šis jėg susipažinsim su mano Volvo, a.k.a. Bestija. Noriu papasakot visą istoriją, kaip ji atkeliavo pas mane, kas buvo padaryta su ja. Ir kitas smulkmenas. Žodžiu, kažkas panašaus, kaip buvo su Viktorija, kad susipažinom su Viktorija, kaip Viktorija atsirado pas mane, kokios būsenos ir kaip viskas klostėsi toliau. Savininkai buvo pats pirmasis savininkas, kai mašina buvo visiškai nauja. Pats pirmas savininkas buvo kažkokia tai įmonė Osle. Tada ji buvo parduota aukcione ir ją nusipirko šeima, kuri gyvena mieste, kuris yra už kem kilų nuo manęs. Nebūtinai vardinti, vis tiek nežinosi. Tai tada nusipirkau aš ją. Realiai nelabai domėjaus, kiek laiko kas ją turėjo, bet tada aš ją nusipirkau. Variantas buvo toks, kad ieškojau su tuo momentu darbą ir paskambino žmogus, sako, pirmadienį atvarai darbą. Ta diena, kai jis man paskambino, buvo penktadienis ir aš jam atsakiau, kad aš neturiu mašinos, aš nežinau, kaip man reikės atsiras darbą, jis tiesiog pasakė, tai nusipirk. Tada puoliau į internetinės paieškas, ieškot automobilio ir buvo du variantai. Abu kainavo 12 tūkstančių kronų ir abu turėjo visiškai šviežiai pravarytą techninę apžiūrą. Pirmasis variantas buvo Toyota Starlet 1.1 litro, maža, labai maža Toyota. Iš pat pradžių pagalvojau, kad okei, į darbą važinėtis bus pats tas, per daug aš jokių kriterijų nekėliau mašinai ir gavosi taip, kad pamačiau šitą, aišku, tada jį taip neatrodė, kai pamačiau aš šitą, pagalvojau, gerai, 2.5, pavalgys to benzo, bet užtat, jeigu reikėtų į Lietuvą važiuoti ar kažką, tikrai bus geriau negu 1.1 Starletas. Taigi nuvažiau apžiūrėti mašinas. Mašina tuo momentu buvo nenaudojama, bet buvo su numeriais, su pravaryta apžiūra, su visku. Pradėjau žiūrinėti su mašinos išorė. Skelbimuose nebuvo paminėtas, kad buvo įlenktas keleivio pusės sparnas, o jis buvo tiesiog įstumtas prie durų. Labai greitas ir paprastas remontas realiai gavosi. Ir buvo kažkuris tai žvaklaitis pramuštas, taigi prie tam tikrų apsukų jis biškį norėjo mašiną trūkčiau. Paėmiau mašiną pravažiuot. Aišku, pats pirmas efektas buvo, kai tik ją šalto užvedėm. Tai garsas, tas 5 cilindrų garsas, jis yra nerealus, mano nuomonė. Vienas geriausias skambančių variklių. Aišku, yra V8, V10 ir kitas reikalas, V12 arba tiesiog rotoriai. Jie, nu, čia irgi, kaip sakoma, skonis draugų neturi. Man asmeniškai 5 cilindrų garsas vienas geriausių garsų tarp mašinų iki tarkim 6 cilindrų. Taigi užsivedus mašiną ir atsirado šypsana veide, vien išgirdus ją. Žmonu irgi patiko tas garsas žiauriai, tai realiai pirko mašiną dėl gero garso. Parsivariau aš tą mašiną, viskas kaip ir normaliai, aišku, dar nusiderėjau kainą, tai aš jau nupirkau 9 kronų. Priedų gavau stogą bagažinę, 2 komplektus ratų skardinių,
ale žeminių, kur nelabai jie žeminiai be buvo, iš tikrųjų tokio kietų. Parsivariau aš tą mašiną namo, pasidėjo valymų tvarkymai, nes buvo tragiška stovis vidaus, nes šeima su vaikais važinėjo, nu, tai galit patys pagalvoti, kaip viskas ten galėjo atrodyti. Pradėjus tvarkyti mechaninės problemas, kurių nebuvo per daug, tiesiog reikėjo prasivalyti pukštukus, nes viskas ten užkėpė, užsistovėjo, važinėjo moteris labai atsargiai, nes tiesiog ant panelės yra vienoje vietoje plokštuma ir ant tos plokštumos buvo nuo podelio žymė. Įsivaizduokit, kaip moteris turėjo vairuoti tą mašiną, jeigu pasistaitai podelį ant panelės ir gali važiuoti be nieko. Viskas buvo užkėpę, pakeičiau gale du salėm blokus pagrindinius, kurie laiko galinės šakes. Aišku, iš karto buvo keičiami visi stabdžių diskai su kaladėm, nes viskas buvo surūdyję ir niekam tikė. Tepalai, filtrai, kaip priklauso, žvaklaidžiai, mašina atsigavo šiek tiek. Aišku, tos traukos ir pašiai dienai ten įspūdingos nėra, visgi paprastas 2,5. Realiai, kiek supili kūro, jį taip nevažiuoja, kiek jį valgo. Žodžiu, yra apsirėlė, tiesiog nutuks nuo tokio valgymo naudos nėra, nenori sportuoti kažko. Taigi pradėkim kalbėti apie aš, jeigu kas norės prisikabinti ir nu rankas, nes ganėtinai vėsų kėmė, vėjas neužpūtė, tai buvo visai normaliai, dabar čia ganėtinai vėsoka pamaikė. Kas prasidėjo, nuo ko prasidėjo realiai, sakykime, modifikacijos? Reikėjo visų pirma apginkluoti mašiną žiemai, tai nusipirkau naujas padangas. Šruotė radau 16 S80 Volvo ratus originalius, buvo kažkas tiesiog išmetė, o jie puikiausiai tarnavo man iki pat šiol. Stilius ratų buvo panašus, kaip dabar kad yra. Jaučiu, įmėsiu kažkur nuotrauką, kaip viskas atrodo, kaip montuosiu, kaip atrodė. Gavau ratus, žemines padangas, tada nusipirkau masyvius halogenus, nes čia būna tamsu žiemos laikė, dabar va, nebnoriu sutemti, bet žiemą čia greitai tamsta, realiai ryte atsikeli 8 tamsu, grįžti iš darbo 4-5 irgi tamsu. Reikia halogenų, plus kad važiuoju kiekvieną vasarą į Lietuvą su šitą mašiną. Tai kelionė yra 8000 km ir naktį autostradose per Švediją važiuojant nelabai noriu aš pasitikėti paprastom originaliom lempom. Taigi užsidėjau halogenus, papildomus du, įmesiu nuotrauką, kaip viskas atrodė. Iš dalies atrodė kitaip negu kad standartas, bet labai jau buvo kai kurie žmonės nepatenkinti mašinos išvaizdą, bet kaip ir sakiau, skonis draugų neturi, man visai patiko, buvo biški kitokia negu kitos. Ratus nusidažiau žaliai ryškiai, nes buvo bajeris toks, kad tiesiog nuvarėm į detalių parduotuvę su žmona ir sakau, kokias spalvų reikia ratus dažyti. Ji tipo, sako, ko tu manęs iš viso klausi, tipo, imk žalias spalvą. Nu ir pamačiau plakoną tokios skaudžiai žalios spalvos, vos ne. Praktiškai galėčiau sakyti, kaip Kawasaki žalia mocu, kai būna. Tik tai, kad buvo visiškai be perlo, paprasta tokia žalia. Nusipirkau gruntą, viską tiesiog rūsį nusipučiau, nusilakau, viskas normaliai atrodė. Tada sekančią vasarą pas draugą grįžau, kai grįžom atostogų į Lietuvą, pas draugą užlėkėm. Ten sėdėjom vieną vakarą ir sakau, gal davai perpučiam tiesiog ratus. Jis sutiko, aš nulėkiau ant rytojus, nupirkau Kawasaki žalios, nudažėm ratus žaliai, užmuojom vėl naujas padangas ir tada taip prabrūžinau beveik 2 metus. Prieitą vasarą, pradėkim nuo pradžios, kad Norvegijoje dirbant, mokant mokesčius, tu gali susigražinti dalį sumokėtų mokesčių, jeigu tu permoki daugiau negu tau reikia. Ten procentai ir visos nesąmonės, ten aš per daug nesigilinau niekados. Taigi, žodžiu, prieš vasarą visą laiką pareina mokesčių tie laiškai, tipo, ar tau trūks, da mokėt reikės, ar tau gražins kažkiek, jeigu tu permokėjai. Ir grįžo kaip tik man 15 štukų kronų, ar 10 dabar va, tiksliai nepasakysiu. Nu, žodžiu, apie štuką eurų grįžo ir aš seniai norėjau mašiną persidažyti, nes originali vyšninė spalva,
Volvo turi tendenciją lupt laką šalin. Tokia buvo visa nusišėrus, šiaip nebuvo tragedijos, ten rūdžių per daug irgi nebuvo. Ir buvo vienoje vietoje rūdis paliai ragus, grinai paliai stogą, nuo gumų, nuo vibracijos, nes buvo stogo bagažinė naudojama ir nuo vibracijos tiesiog prasitrynė dažai ir pradėjo mestis rūdis. Prioritetas buvo susitvarkyti tai ir norėjau kažkokios biški naglesnės spalvos. Nu ir manau pavyko su ta naglesnė spalva, viskas gavosi kaip ir gerai. Įgavo tokią nuostabią dembo spalvą, ne mašinos motociklo dembo. Aišku, nenorėjau dažyt, kol nesusirinkau visų žaislų, kuriuos norėjau, taigi turėjau vieną nuotrauką žalios Volvo 8M, kuri turėjo air bufferį, būtent tokio pat tipo ratus, spoilerį, V7 rankenas, galinės lempas, nes mano galinės lempas atrodo tragiškai, o tiesiog nuo senatvės labai sutrūkinėjusios. Taigi gavau visas dalis, prasidėjo dažymo darbai, trūkom apie 2 savaitės. Daug vargt nereikėjo, nes baisi mašina nebuvo sulamdyta ar kažką ir viskas sekėsi puikiai. Viską atlikus gavosi, kad grunto buvo apie 2-3 kilos, tada viskas turėjo dažyti sidabrinę, naudojom Toyotos bazinės spalvos sidabrinę, irgi 2 kilai kažkur, tada raudonos 3, jeigu nesuklydau 2 ar 3, bet dabar irgi tiksliai nepasakysiu, ir tada 3 kilai lako. Gavosi storą, žiauriai sluoksnis dažų, viską palikom džiūt mažiausiai 3 dienas, bet vis tiek dažai kažkiek minkšti buvo, tai dedant veidrodžius ir visą kitą, visas kitas detales, kai kur yra pasispaudę, pasigarbanuoja dažai, nes žiauriai didelis sluoksnis gavosi. Na ir ką, dabar aš vis dar važinėjau su to pačios spalva. Ir ne per seniausiai gavau naują išmetimą nuo katalizatoriaus iki pat galo su vienu bakeliu 2,5 colio storumo, ar kaip sakyt, diametro. Mašina skamba daug geriau ir daug lengviau varikliui stumti viską lauk iš savęs. Tai atsirado vienas šalutinis poveikis, kad jeigu duodi porą sykių iki ribotų, biški nori pačiaudėti, tai kaip užskaitų ir pliusą. Aišku, duosim pasiklausyti vatoj, pasiklausom ir tada kalbam toliau. Man skamba žiauriai gerai. Tada, kai gavau išmetimą, aš prieš gaudamas išmetimą iš tikrųjų variau techninę apžiūrą. Dabar va, laukiu dar poros detalių, kad pasibaigti techninę apžiūrą praeit. Taigi, tą pačią dieną, kai nuvažiuoju į techninę apžiūrų centrą, man atėjo žinutė, kad taip gali pasimti išmetimą, jau atėjo į parduotuvę. Ir bandžiau varyti techninę apžiūrą. Įrašė, kad vienas galinis diskas sumestas, aišku, suprantama, kai tokie keliai aplinkui. Vienas galinis diskas sulenktas, reikia pasikeisti šarnyrą ir reikia pasitempti rankinį. Ai, dar ir pamiršau įsidėti lėmenę. Tai neturėjau lėmenės, diskai gale, šarnyras ir būčiau praėjęs iš karto viską. Taigi laukiu paskutinių detalių, tada po techninės apžiūros įsimečiau išmetimą, pasikeičiu vieną vairo traukės angalį, kuris man kėlė įtarimą, nors jo ir neįrašė apžiūros lape. Laukiu paskutinių 2 detalių, laukiu paskutinių 6 detalių, tai yra 4 diskai raižyti, neatsimenu ar grėžiuoti, man atrodo be skilių, vienu žodžiu raižyti diskai su kaladėm ferado ir 2 šakės
kadangi pas mane šarnyrai nėra presuojami, tai teko užsakyti bendrai pilnas šakes, nes vienoje pusėje man nepatiko salemblokas kaip kliba, taigi laiko klausimas buvo, kada man vis tiek jie reikės keisti, tuo pačiu užsisakiau viską iš vparts.se švediško puslapio. Vyrukai labai gerai dirba, viską atsiunčia per savaitę laiko, kartais net greičiau. Net šokolado batonėlį įmeta, tas labai gražus gestas iš jų pusės. Taigi laukiu paskutinių detalių, noriu prasėti techninę apžiūrą. Labai noriu sudalyvauti Volvo susitikime Baltijos šalių Lietuvoje, kuris vyks šią vasarą rugpjūčio 17. Tai kas vairuojat Volvo ir kas žiūri šitą video, būtinai pasidomėkit ir būtinai apsilankykit, bus žiauriai daug labai gražių mašinų. Ką aš dar galėčiau papasakoti? Vidaus nerodysiu, vidus yra tragedija šiuo momentu. Žiauriai norėčiau persisiūt saloną susitvarkyti, gauti porą smulkmenėlių, kurios mane asmeniškai nervina. Pavyzdžiui, maišas prie bėgių svirties, nelabai kokios to norėčiau odinio vairo, aišku, norėčiau pačių sėdenių su apsiūtais odas šonais ir vidurį norėčiau verstą odą, nes man pilnai odinis salonas visiškai nepatinka, nežinau kodėl. Gal todėl, kad neturiu nei kondiškės, nieko savo mašiną, jaučiu, kad dėl to. Tai ką aš dar galėčiau papasakoti apie mašiną? Nu, dabar prieš vasarą, kaip visą laiką, pasidariau šiokį tokį mini servizą visos mašinos, tai peržiūrėjau visas detales, kurios keičiamos. Užsisakiau KN oro ir tepalo filtrą, KN filtras yra plaunamas, tai tiesiog pavasaros reikės išėbėjau susisakyti du buteliukus, valiklį ir specialų tepalą, išsiplauti ir susitepti filtrą ir jis man tarnos vos. Bent ant dėžės tai parašyta, nežinau, 500 štukų kilų, kažkas tokį, žodžiu, amžinas reikia. Kaip ir norėčiau susiklijuoti garso izoliaciją vidui mašinas, nes pats 8M salonas nėra baisiai geras, galiu pasakyti kiek. Garso izoliacija ganėtinai prastoka, bet visumoje pati mašina važiuoti dideliais atstumais. Man nekelia jokių problemų, nedėjuoju, kad man skauda nugarą ar kažkučio išūžė ausis, viskas yra labai normaliai proto ribose. Visgi reikia pagalvoti, kad mašiną 24 metų ir daug kas nuvertina ją, daug kas, pavyzdžiui, su norvegais kaip pakalbi, kurie važinėja su Volvo, visi šaukia, kad čia netikra Volvo, visas tikrosios Volvo buvo galų varomas. Aišku, aš irgi buvau porą sykių susimastęs, kodėl jie nepadarė jos galų varomas, net nesuprantu, čia labiau gal buvo žiūrima į Europą pačią ir jie norėjo priekį varomas, gal pas jų buvo labiau priimtina tuo momentu, viskas taip, net nežinau, žodžiu, džiaugiuos aš ją, gerbiu ir myliu, nes labai daug, praktiškai niekad nepavedė, aišku, yra buvę visokių niuansų, gerbiu ir myliu, vienu žodžiu, žiauriai gera mašina, man žiauriai patinka ir net nėra minties parduoti ar atsikratyti jos, ar kažką naujesnę pirkti. Aišku, ateity teks kažkada, bet stengsiuos laikytis įsikybęs jos kiek įmanoma ilgiau. Tik ką šiandien tiek, manau, biškiu vienas iš trumpesnių video gausis. Susimatysim sekantį kartą.